Labas vakaras. Šiandien mes skaitome Vaivos Rutkauskaitės ir Linos Ribinskės ne pasaką arba pasaką apie ne. N ir E. Ne. Va, labai įdomu. Mes šiandien skaitysim ne pasaką. Čia prasideda nepasaka. O šią knygelę irgi išleido leidykla Nieko rimto. Dar kartelį, nepasaka arba pasaka apie ne. Skiriu tau, nes mes tai tu ir aš. Ir vėl ne pasaka arba pasaka apie ne. Vaiva Rutkauskaitė iliustravo Lina Ribinskė. Nuo senų senovės iki pat dabar žodžių karalystėje gyvena žodžiai. Vieni žodžiai karalystėje gyvena nuo senų senovės, kiti apsigyveno tik šiandien. Žodžių yra labai daug ir įvairiausių. Vieni yra ilgi, pavyzdžiui, šokoladas, abrikosmedis, garankščiuotas, vadybininkas, makaronai, kiti yra trumpi, tokie kaip ledai, ačiū, tu, aš, pica. Kokį dar trumpą žodelį žino? Isma, kokį tu žinai trumpą žodelį? Jis teisingai, ji irgi trumpas. Karvė irgi ganėtinai trumpas. Meilė irgi ganėtinai trumpas. Gyvena karalystėje ir pats ilgiausias žodis. Nebeprisikiškę kopūstę liaudavome. Tikrai labai ilgas žodis, ar ne? Jam labai sunku judėti. Nes jis tikrai yra baisiai ilgas. Todėl retai išeina pasivaikščioti į sakinius ar pasakojimus. Va, čia yra žodžių karalystė. Va, gal jūs pamatysite truputį iš arčiau, kur ta žodžių karalystė va čia va yra. Man tai čia žodžių karalystė. Nes kai kurie iš jūsų parašėte, kad labiau norėtume pamatyti paveikslėlius. Tai, o va čia yra surašyti visi žodžiai. Ir tas pats ilgiausias žodis, ar ne? Va parašyta puikus, batas, garbana, pomidoras, aš, tigras, taip. Ne, teisingai, ne, irgi trumpas labai žodžiai. Vieni žodžiai gyvenantis karalystėje. Yra gražus, kiti negražus, bet grožis skonio reikalas. Kas skanu viena, nebūtinai skanu ir kita. Arba kas patinka vienam, nebūtinai patinka ir kitam žmogui, ar ne? Pavyzdžiui, ar bulvė yra skanus žodis? Va, Gertrūdė sako, kad labai skanus bulvė žodis. O tau jis mar skanus bulvė žodis? Ne, tau neskanus. Gerai, o pomidoras? Man skanus žodis pomidoras. Jis man irgi labai skanus, jis man labai mėgsta pomidorus. O medus? Medus skanus žodis. O degutas? Degutas, nežinai kas yra degutas? Degutas yra toks dalykas, na,
kaip čia tau paaiškinus, iš naftos. Tai yra toks naftos produktas. Ne, nepatinka įsmai. Tad gražius ir negražius žodžius sugalvokite patys. Čia yra vieta jūsų žodžiams. Gražus įrašyti arba pasakyti. Ir negražus įrašyti arba pasakyti. Va, pažiūrėkit, kaip čia galima įrašyti arba pasakyti. O mes su įsma pagalvosime, tai kokie yra gražų žodžiai mums, o kokie nelabai. Pavyzdžiui, man labai gražus žodis yra meilė arba ačiū. O tau? Salieras, va, salieras, labai gražus žodis, įsmai. Koks dar įsmai labai gražus žodis? Kailiukas, nu va, kailiukas ir salieras, įsmai labai gražus. O man ačiū ir meilė. O negražus kokie būtų? Peilis, tikrai jau toks baugo žodis peilis. Koks dar tau būtų negražus žodis? Kakas, va, kakas dar įsmai negražus žodis būtų. Man, nežinau, dabar nesugalvoju, tai galim skaityti toliau. Žodžių karalystėje yra piktų žodžių, tokių kaip keiksmas, čia kai nusikeiki. Ar prakeiki, ar ne, keiksmas, išvaryti, nekęsti. Yra ir malonių. Apkabinti, kutenti, šypsena, meilė. Vieni žodžiai yra linksmi. Krizenti. Vaikai, mokat krizenti. Čia toks trumpas juokas, ar ne, kai sakome krizinį. Sėkmė, laimėti, krikštauti. Ką reiškia krikštauti? Šaukti iš laimės, teisingai įsma. Kai šauki iš laimės, tai krikštauji, ar ne? Kiti yra liūdni. Pavyzdžiui, patyčios. Patyčios yra, kai su tavimi nuolat tikslingai ir kurį laiką negražiai elgiasi. Nes kartais mums visiems gali atsitikti, kad pasielgėme negražiai ar nemaloniai, ar ne? Mes galime, na, savo pažįstamą pavadinti nelabai maloniu žodžiu, ar pasakyti kažką nemalonaus. Bet jeigu tą padarome tik kartėmis, tai tada tiesiog užtenka atsiprašyti ir toliau gražiai gyventi. Bet jeigu jau kas nors pradeda nuolat ir vis tą patį, ir vis tą patį, ir vis negražiai nuolat kiekvieną dieną, tai jau čia yra patyčios. Apie patyčias ką reikia daryti? Jeigu tu matai patyčias, arba jeigu tu patiri patyčias, ką reikia daryti, įsma? Taip, visada pasakyti suaugusiam. Visada rasti kokį nors suaugusį, kuriam galėtumėt papasakoti. Išdavystė yra liūdnas žodis, ar ne? Nes, na, kai tave išduoda kas nors tavo paslaptį, tu prašai niekam nesakyti, o tas žmogus ir iškliurpia visiem. Fui, fui, fui. Ar ne? Karas yra liūdnas žodis. Vargas yra liūdnas žodis. Bet liūdniausias, irzliausias ir nelaimingiausias iš visų yra žodis ne. Ne. E. Ne. Va, pažiūrėkit, koks tas žodis. N-E. Ne. Taip. Tai va čia sako, kad liūdniausias, irzliausias ir nelaimingiausias. Žodžių karalystėje žodžiai gražiai draugavo. Jie vaikščiodavo po du, po tris ir kartais po vieną. Va, vienas, du,
kad du, trys. O kartais po vieną. Vienam pabūti irgi naudinga. Tuomet mintyse išsibarstę žodžiai lengviau tvarkingai susidėlioja. Pavyzdžiui, man irgi kartais labai sunkiai susidėlioja žodžiai, bet tada aš išeinu pasivaikščioti, einu sparčiu žingsniu ir viskas galvoje susidėlioja. Dažnai žodžių susirinkdavo visas būrys. Tuomet atsirasdavo pasakojimai. Kartais jų ateidavo vos keli, tuomet pasigirsdavo sakinys. Kokie čia žodeliai? Daugiau, cukrus, gilė, barsukas, taip, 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 ir va netgi taip supasi. Pažiūrėkit, kiek čia daug visokiausių, visokiausių žodelių. Toks smagus, smagus žodelių piknikas. Tik niekas nedraugavo su žodžiu ne. Bet gražiausiai, ar ne? Sakom, kad gražu draugauti, kad reikėtų draugauti, o niekas nedraugavo su žodžiu ne. Vos tik ne prieidavo prie kokio nors žodžio, tas iškart pasidarydavo liūdnas arba nedraugiškas. O liūdni ir nedraugiški žodžiai nenorėjo būti. O kasgi norėtų? Todėl visi stengdavosi išvengti ne. Kartą miesto aikštėje susitiko žodžiai aš noriu su tavim draugauti. Va, aš noriu su tavim draugauti. Juos pamatęs ne labai apsidžiaugė, nes su juo pagaliau kažkas norėjo draugauti. Va, žiūrėkit, čia žodis aš noriu su tavim draugauti. Va, matot, tas juodas, juodas vargšelis, ne, ar ne, čia kavinė taškas, čia gėlės. Va, koks gražus rajonėlis. Ne priejo prie aš ir pasidarė ne aš. Tada ne pabandė prieiti prie noriu ir tapo nenoriu. Ne dar labiau nuliūdo. Dar pabandė prieiti prie draugauti, bet atsirado nedraugauti. Žodžiai nežinojo, ką daryti, nes jie norėjo draugauti, tiesiog su ne jiems nepavykdavo. Ne vis bandė su kuo nors susidraugauti, bet vos tik prie kuo nors prieidavo, tie tapdavo nedraugais. Žodžiai ėmė šalintis ne, nes su liūdnais ir irzliais žodžiais nedaug kas norėjo draugauti. Ne irgi pradėjo šalintis žodžių, nes nedraugu būti nesmagu. Va, čia žiūrėkit, tortas, ąžuolas, čia didžiosios raidės gatvė. Va, čia žodelis aš, čia kastuvas, čia aukštas, pilna tų žodelio, vat ne, sau sėdi liūdnas, liūdnas, ne, nes jam labai nesiseka, ar ne? Kaip jau buvo rašyta pasakos pradžioje, vieni žodžiai karalystėje gyveno jau gana seniai. O kiti įsikūrė vos prieš kelerius metus ar kelias dienas. Karalystėje gyveno tokie jauni žodžiai kaip planšetė, asmenukė, delninukė, laipynė ar švyturiuotė. Dabar žiūrėk, aš žinau, kas yra planšetė. Aš sakau, alpenas.
O kaip tu sakai, irgi sakai ipenas, bet nebūtinai yra ipenas, gali būti tiesiog planšetė. Aš irgi nelabai sakau asmenukė, aš sakau selfis. O kas yra delninukė? Aš nežinau. Laipynė tai va. Ai, žinau, kas yra delninukė. Delninukė yra labai maža rankinė, labai mažas rankinukas. Toks mažytis, kur telpa į delną. Va, čia yra delninukė. Ha, prisiminiau. Va čia va, žiūrėkit, čia matyt darosi selfie, ar ne? Nežinau. Bet čia yra planšetė, čia delninukė, čia laipynė. O tas švyturiuoti, tai tikrai nežinau. O vaikai galit pažiūrėti. Kokie čia tie žodžiai, jeigu jūs žinosit, kas yra švyturiuoti, tai parašykit mums su jis manęs, mes abi dvi išsižiojusios sėdim, nelabai žinom. Dar ne visi karalystės gyventojai galėjo su jais susišnekėti, nes ne visi žinojo, kaip su jais šnekėtis. Buvo žodžių, kurie į karalystę atvyko iš tolimų šalių. Tokie žodžiai buvo labai išdidus ir ne visi juos suprato. Žodžiai žokėjus, vigvamas ir aeroterapija. Dažnai į kitus šios karalystės žodžius žiūrėjo iš aukšto. Dažniausiai iš devinto. Kai mes sakome, kad žiūri iš aukšto, tai tokie truputį pasipūtę. Nu, toks truputėlį pasipūtę žmogus žiūri į kitus iš aukšto, maždaug. Ką jau jūs čia, ar ne? Tai aš jums labai labai siūlau išsiaiškinti, ką reiškia šitie trys žodžiai. Gal jums tėtis arba mama galės padėti, arba brolis arba sesė. Žokėjus, vigvamas ir aeroterapija. Va, tada žiūrim, kas toliau. Vieni seniausių ir išmintingiausių žodžių gyvenusių karalystėje buvo mama ir tėtis. Kada paskutinį sykį matei žodį ne? Paklausė mama tėčio. Oi, labai seniai, jau spėjau jo pasiilgti, be jo ši karalystė kažkokia ne tokia. Va, o ką čia tėtis su mama turi ant sienos? Jie turi nuotrauką, jie turi vaikų paveikslėlį ir jie turi delniukų ir pėdučių atspaudus. Va, pažiūrėkit, kai čia namuose daug visko turit. Mes irgi savo namuose turim panašiai. Turim vaikų piešinių, vaikų nuotraukų. Turbūt visi namuose va taip pat turi, kaip ir čia mama ir tėtis tuos pačius dalykus. Ar ne? Va, kažkas sako, kad švyturiuoti tai va taip daryti. Švyturiuoti, ar ne? Kaip judinti, kaip, nežinau, švyturys gal? Kad švyturio švieselės va taip sukasi, sukasi, tai švyturiuoti taip daryti. Nežinau, bet ką, ačiū. Gerai, ką mes turime toliau? Tuomet visi žodžiai pradėjo ieškoti ne, nes ne tokia karalystė negalėjo būti. Va, beržas toks liūdnas beržas, ar ne? Ieškojo sakiniuose, ieškojo istorijuose. Va, žiūrėkit, sėdi višta ir kiaušinis ir turbūt ginčijasi. Kas buvo pirmiau? Ar višta buvo pirmiau, kuri padėjo kiaušinį, ar kiaušinis buvo pirmas, iš kurio išsirito višta? Kaip jūs manote? Kas buvo pirmiau, višta ar kiaušinis? Isma, kaip tu manai, kas buvo pirmas? Manai, kad kiaušinis? O, čia toks mislė rimta, reiktų pasiaiškinti.
Ieškojo knygose ir knygynuose. Ieškojo net bibliotekoje. Ieškojo internete. Bet niekur jo nebuvo. Žodžiai labai pavargo, nes nebuvo ne, kai nesinorėjo kalbėti. Nebuvo ne, kai nesinorėjo niekur eiti. Žaisti irgi nesinorėjo, bet nebuvo ne. Pažiūrėkit, va čia va, kas nedakis, va kiek daug akių. Liūdi ir kamuolys, va nenori kalbėti, bet reikia liežuviai net susipainiojo. Niekur nenori eiti, o eina. Žaisti nenori, o reikia žaisti. Įsivaizduojat, vaikai? Įsivaizduokit, jeigu viską reiktų daryti. Jūs nenorite valgyti, o reikia. Nenorite žaisti, o reikia. Nenorite ledų, o reikia. Brrr, baisus gyvenimas būtų. Nebuvo ne ir prie pietų stalo, kai nereikėjo daugiau maisto ar druskos ar duonos. Pylė druskos ir niekas negali pasakyti, ne, stop, nenoriu daugiau. Pylė pipirų, pavyzdžiui, ir irgi negali pasakyti, ne. Tai maistas buvo vos nevalgomas. Žodžiai tapo irzlus. Juk pikta, kai turi daryti tai, ko nenori. Visi dar smarkiau suskato ieškoti ne. Ką reiškia suskato? Ėmė. Visi dar smarkiau ėmė ieškoti ne. Ieškodami žodžiai galvojo, kaip padėti ne, kad jis jaustųsi linksmesnis ir reikalingesnis. Reikėjo kažką keisti. Juk jeigu viskas būtų likę kaip iki šiol, tai niekas nebūtų pasikeitę. Va, žiūrėkite, čia žodelis, žodis ieškoti. Visi puola ieškoti žodelio ne. Buvo sušauktas žodžių susirinkimas. Jame dalyvavo visi žodžiai, išskyrus vieną. Nedalyvavo ne. Susirinkimo metu buvo sprendžiami du klausimai. Vienas klausimas, antras klausimas. Pirmas klausimas, kur rasti ne? Antras klausimas, ką daryti, kad ne nebūtų toks liūdnas ir irzlus. Žodžiai pradėjo kalbėti vienu metu ir nebuvo galima nieko suprasti. Buvo per daug žodžių. Tuomet susirinkimo sekretorius paprašė žodžių kalbėti po vieną. Kalbėkite, prašau, po vieną. Kai visi kalbate vienu metu, negaliu nieko suprasti. Kai kalbi vienas, tuomet kiti gali išgirsti, ką tu sakai. Pirmi pasisakyti panoro žodžiai, bet, nes, tačiau, todėl. Va, pažiūrėkite, čia yra bet, nes, tačiau ir todėl. O, kokie geruliai, man tačiau labai patinka. Toks geruliukas. Jie turėjo idėją. Va, bet, sako, turiu idėją. Kai ją išsakė, visi suprato, kad būdas sugražinti ne džiaugsmą rastas. Radę būdą, kaip nudžiuginti ne, žodžiai ir vėl pradėjo jo ieškoti, kad būtų ką džiuginti. Ieškojo gana ilgai, tiek, kiek trunka sulaukti, kol iškeps pyragas.
Čia daug ar mažai? Jis man sako, kad daug. Jis man sako, kad labai ilgai reikia laukti, kol iškeps pyragas. Aš žinau, kad labai priklauso nuo to, ką darai. Nes pavyzdžiui, jeigu skaitai knygą, tai tas pyragas tik pukšt ir iškepa. Žodžiai rado ne pasislėpusi tolimiausiame žodžių karalystės kampe. Ten, kur gyveno labai labai seni žodžiai, su kuriais beveik niekas negalėjo susikalbėti, tad jie retai pasirodydavo karalystėje. Ir jų beveik niekas nepasigesdavo. Čia gyveno tokie žodžiai kaip džendžiūras, lenciūgas, piemuo. Lenciūgas yra tokia kaip virvė, bet iš geležies, tokia grandinė. Lenciūgas. Piemuo yra žmogus, kuris gano avis, pavyzdžiui, arba ožkas. Jis išeina į ganyklą, į pievą, ganyti žąsis, va, vaikai prieš labai daug metų, net ir Lietuvoje, ganydavo žąsis ir juos vadindavo piemenėliais. Piemenėliai eidavo ganyti žąsų. Tai va, žinau, kas yra piemuo, žinau, kas yra lenciūgas, bet kas yra džendžiūras? Neįsivaizduoju. Gertrūda, gal tu gali paguglinti ir tada mes su vaikais vėl grįšime prie šito žodžio. Ne vienišas kiutojo kampe, ką reiškia kiutojo? Taip sėdėjo susitraukęs, nulenkęs galvą, nusiminė. Kiutojo, ne? Ne vienišas kiutojo kampe, o veidu tekėjo ašaros. Gertrūda sako, kad neranda, kas tas džendžiūras. Parodama. Ne. Va. Tuoj palauk. Čia trūksta dar vienos raidės. Vai. Parašiai džendžiūras. Bet yra džendžiūras. Žiūrėm. Džendžiūrais. Liepia plakti džendžiūrais. Nu, gražiausiai. Tuoj pasižiūrim į žodyną. Ką žodynas? Kai nežinai, ką reiškia koks nors žodis, reiškia, reikia eiti į žodyną. Bet čia net žodyną sako. Džendžiūras reikšmė žiūrėti žodį džendžioras. Nu, laba diena. Dar džendžioras reikia ieškoti, mat. Gerai. Ieškom tada to džendžioro. Čia parašyta. Džendžioras liepė plakti vokiečiams džendžiūrais. Vytautas vijo ilgą džendžiūrą. Bet aš į sieną nesuprantu, kas tas džendžiūras. Ai, va, botagas. Botagas. Žinot, kas yra botagas? Botagas tai yra tokia iš odos padaryta, na, kaip diržas truputėlį. Tik tai dažnai būna medinis galas ir tada toks suktos odos, na, kaip virvė ir taip plaka. Tai va dėl to ir sako, kad sakė plakti džendžiorais, tai va botagais, tai plakti. Va, ir išsiaiškinau, kas tas džendžiūras, kas tas lenciūgas ir kas tas piemuo. Bet ne vienišas sėdėjo ir jam bėgo ašaros. Neverk, ne. Neliūdėk, ne. Ne. Nesislėp. Tu labai svarbus žodžių karalystėje.
Jūs sakot netiesą. Ne, ne, mes nemeluojame. Su manimi niekas nenori draugauti. Nes tu, nes iš pradžių tu atrodai piktas, bet iš tikrųjų toks nesi, tik reikia į tave įsiklausyti. Todėl grįžk į mūsų būrį, mes prižadame su tavim draugauti ir tau padėti. Juk ne veltui tu gimėjai žodžių karalystėje, esi čia reikalingas. Tu gali piktus žodžius paversti gerais. Kaip? Nusistebėjo ne. Žiūrėk, žodis skauda. Tu ateini ir jau neskauda. Bet gera, aš padarau negerą. Tačiau tu parodai, kad negera reikia padėti. Galbūt yra priežastis, kodėl jis negeras. O kaip gerai sugalvojo tie žodeliai. Ne susimastė. Gal tikrai žodžiai nemeluoja? Jūs tikrai norite, kad aš grįžčiau? Paklausė. Ne. Tikrai labai norime, sušuko susirinkę žodžiai. Gerai, džiaugsmingai atsakė ne. Ir puolė į žodžių glėbį. Kai yra daugiau žodžių, viskas pasidaro daug aiškiau, suprantamiau ir smagiau. Ne žodžių būryje jautėsi gerai, ypač tada, kai jam kompaniją palaikė žodžiai, bet, nes, todėl, tačiau, gal. Kartu su jais ne. Neatrodė ir zlus, ir liūdnas. Va, nematot, meškis pasiėmęs ne ant rankų saulė su vos ne saulės sakiniais, o čia užrašyta karalystė į tą pusę, o į tą pusę tolimiausias kampas. Tai va, ne, buvo nuėjęs į tolimiausią kampą. Va, ne, dabar jau linksmas sėdi meškiui ant peties ir jie visi yra kartu ir visi yra draugiški, taip? Gera, kai randi savo artimų žodžių. Keliaukime grybauti. Nenoriu, nes lyja ir šalta. Gal geriau paskaitykime knygą? Gerai, va, nenoriu, nes gal geriau. Ir savo puiku išsisprendžia problema. Jis man gali pakartoti. Taip, nenoriu, nes gal geriau. Man šiandien nesiseka, bet tikiu, kad rytoj bus geriau. Nesiseka? Bet bus geriau. Taip, matai, kaip žodeliai gražiai sužaidžia ir visas problemas išsprendžia. Aš esu piktas. Kodėl? Ką reikėtų daryti, kad būtum ne piktas? Man jau nusibodo ši pasaka. Nenoriu jos daugiau skaityti. Gal jautiesi pavargęs ir metas miegoti? Nenoriu miego, nes dar anksti. Gal tuomet pabandykime užsimerkę tyliai pagulėti ir pagalvoti, kokia nuostabi šiandien buvo diena. Ar ne? Va, pažiūrėkit, vaikai, kaip čia nepaprastai gražiai visi tie žodeliai. Ar ne? Pagal ne. Nes noriu. Kodėl? Ne. Visi mat jie savo labai gražiai draugėje. Ir kai jie draugauja, jie randa sprendimus visiems iššūkiams. Visoms problemoms, kurios mums gali
atrodyti. Oi, kokia čia graži lempa, va tokia lempa su žvaigždelėm. Ir tu tokias norėtum. Na, žinau, gal net irgi norėčiau. Tai va. Ir čia parašyta, kad Vaiva Rutkauskaitė sako, kad jeigu žodžių karalystėje vyktų gražiausio žodžio rinkimai, aš balsuočiau už ačiū. O Lina Ribinskė, kuri iliustravo šią knygelę, sako, gražiausias, skaniausias ir daugiausiai laimę suteikiantis žodis man yra šokoladas. Va, žiūrėkit, Vaiva su žodeliu ačiū ir Lina su šokoladu. Ir jeigu patys su tėveliais skaitysit knygelę, tai galėsite ir daugiau paskaityti, tai? O čia, ką mes turime? Žiūrėkit, čia parašyta ne pabaiga. Čia parašyta paskaitom nuo pradžių. Vaikai, ar paskaitom nuo pradžių? Gertrūda sako, ne. O Isma sako, paskaitom, paskaitom. O ką sakot jūs? O aš sakau, ate ir susitiksime kitą dienelę. Ir Isma irgi sako, aš labai noriu. Va, Isma sako, ate irgi labai gražus žodis. Kokį dar mes žinom žodį? Yra ate, sudie ir viso gero. Taip, tai šiandien Isma, kokį mes šiandien sakom? Gal sakom sudie? Iki, va,